ką, labanakt ekrano, ne? Ai. Nu, kelk tą vlogą. Kas čia per matricos? Eina sau. Šokinėja, nes jau ir taip jau 3 mėnesiai šita juoda juosta yra. Tai nežinau, taip pat laiko klausimas, kada visai nusproks man ekranas. Šito šleifas, laidas, nežinau. Ir dabar pasieksiu šiandien naktį, nu, vakare, Hamiltoną, didelį miestą. O ten paieškot servisų, kompiuterių. Gerai susitvarkyti, nes norėt, kad čia užlinktų kelioniai. Visiškai. Batai. Ką, važiuojam į miestą, ne? Tvarkyti kompo. Nes, va, tik spėjau sumontuot vlogą, paleidau kelimą į YouTube'ą ir pradėjo puliuot. Ne, nu, negaliu skūsis dėl mako, nes jis nuo 20 metų arė man. Tikrai to žodžio prasme arė. Tai tiek atgyveno visur, tai kaip ir logiška, kad kažkas turi atsitikti. Bandysim tvarkyti. Nu, susidomėjai, ką čia veikiu. Nieko blatno, pakojus dviratį. Ir traukiu iš čia. Šiandien pasižiūrė orus. Tai ir šiandien rytoj. Taip, tai debesis, tai lietus, tai debesis, tai lietus. Plius minus visą laiką. Tik tais, kadangi aš esu čia įlankui, kuri dar išeina į vandenyną. Tai žodžiu, arti vandenyno esu, tai čia nais dar daugiau lietaus. Tai kaip pasitrauksiu truputį į salos gilumą. Ir pasieksiu Hamiltoną, ten biški bus mažiau. Mažiau lietučio. Ane? Teisingai. O jo, su kompu tai realiai batai. Su kompu viskas gerai, tik tai su pačiu ekranu. Tai arba ekraną reikės keisti, arba šleifą. Laidą. Tai matysim. Bet kokiu atveju turiu miestą pasiekti. Kitaip čia nebus nieko. Ir su tokiu ekranu vlogo nepamontuosiu blikčiuojančiu. Toks šiandien oras. Lietus ir vėjas. Ir dar kalniukai. Kombo šiandien. Dabar keliu vlogą. Tai atsidariau laptopą. Kaip ir normaliai ekranas šviečia. Gal kad per naktį čia gavo biškį šalčio ar drėgmės ir pradėjo puliuot, sunku pasakyti. Bet kokiu atveju, šiandien pasieksiu miestą ir rytoj ryte paieškosiu kompiuterių servisų, kad sutvarkyti, jeigu manoma, ten per dieną ar dvi. Bus ramu tada. Hi, today to Hamilton. It's gonna be dark. You want to try to get a bit of the way? No, I'm really good. Are you? Yeah. I'm used to that. Okay, where have you come from? I'm from Lithuania itself. Yeah, but where have you come from today? Today, I don't remember. Just somewhere on the bay close. I'm just traveling around the country by the coast. Yeah. Good luck. All right. Yeah. Thank you, guys. Bye. Thank you. Pradžiai pašaukė mane, aš kadangi nuo kalno lėkiau, tai nespėjau sustoti, paskui jie nuvažiavo, apsisuko ir vėl grįžo.
paklausė, ar nereikia pavėžyt manęs. Ne, sakau, viskas ok. Nors ir jo, šiandien šlapia diena, bet nieko naujo, visiškai nieko naujo. Kaip sakoma, net cukrinis, neištirpsiu. Plius šalta nėra. Bus koksai 12-14 laipsnių. Nu ką, iššoku į pagrindinį kelią. Jau normaliai peršlapęs. Bet dar minu. Oras panašu nelabai taisysis. Man į kairę Hamiltonas. O ir 7000 per lietutį. Nu ką, 5 vakaro, toliau be perstojo lyja. Atvažiavau kažkokį miestelį Pirongiją. Tai bandysiu kažkur prisėst, reikia kojines išsigręžti. Pasižiūrės, kiek čia man dar liko minti ir pasikrauti lemputę galinę raudoną, kad kiti mane matytų. Ir vakar ir šiandien ilga distancija be realiai jokių įstaigų. Nu va, biškį apsipirkau. Lietus toliau kalo. Non-stop. Ir toliau kals, pasižiūrėjau orus, tai tik dar net gali pastiprėti. Ai, na savo. Tai pasiėmiau karštą mėsos piragą. Kažkokį pipirinį. Šiltas dar. Žiauru. Žiauru. Čia netoli yra degalinė. Biškį prisėsiu gal kavutės iššaut. Ir pasikrauti lemputę. Ir vis tiek turiu šiandien pasiekti Holiday Parką. Tai va, nusipirkau kiaušinių, mėsytės, pasikepti, sūrio, pistacijų. Šiandien žodbūt bet kokį Holiday Parką turiu pasiekti. Nes realiai jau 5 valandas lyja. Ir nenurims, tai reikia kažkur įsičiavint normaliai. Kukli čia tokia degalinė. Atsisės nelabai, bet vis tiek gavau šiltos kavos. Dar antrą kartą reikės įsigrėžti. Koinės. Ir toliau į trasą. Dar laukia porą valandų kelio. Porą valandėlį ant lietučio. Rock and roll. Ir už poros valandų pasieksiu miestą ir ten bus Holiday Parkas. Tai tikiuosi viskas bus ten ok. Ir galėsiu reception'e pasidžiavint. Palys po karštų dušų. Tai visas šaltis dinks už poras valandų. Biškiau vėsoka, bet įsiminsiu, bus gerai. Lemputė įsikraus, užteks. Ant galvos irgi užsikrovusi normaliai. Telefoną irgi biškį kraunu. Žodžiu, noriu sausai truputį pasikrauti, nes čia kai lietus kala, tai biškį rizikinga paskui, kad pritekės visur jisai. Vanduo. Kiaušinį prisipirkau, tau būtinai turiu pasiekti Holiday Parką. Išsikėt, pasičirškint. Normaliai, normaliai. Bet jo, jau turbūt nelabai tik pamenu, kad taip, kad nuo dušios visas tas valandas lyto. Kai pradėjo nuo pusę pirmos, ar čia nuo pirmos, taip iki vat visiško vakaro.
Stipru, stipru. Nu, biškė primo, primo lietus vatika. Ir ką, liko 16 km. Sukam nuo pagrindinio kelio. Čia toks kampas, kurį taip pat irgi buvo nusiplanavę savo kelionį. Hamiltonas. Jo, 16 km. Pasieksim Holdy parką. Ir turbūt gausim karštą dušą. Ir virtuvė, kur galėsiu kiaušų išsikept. Kiaušiniai dabar kepti su šone, kol kas didžiausia motyvacija. Maistas šiaip yra gera motyvacija. Na ką, Hamiltonas pasiektas, o galiausiai čia ir nustoja lyt, matau, pilnai jau visiškai, bet batai kliuksi, tai reikės čia vintis. Jau netoli ir Holiday parkas už kilometro, tai... Tikiuosi priims, nebus pilnai užrezervuotas. Miestas gan ramus, pirmąjį vakaras. Štai ir Hamiltono miesto, Holiday parkas. Pažiūrėsim, ar čia receptione kažkas bus. Nes dabar kiek jau netoli 9 vakarų. Gali ir nieko nebūt. Parašyta closed. No kidding. Jokio būdinčio irgi turbūt nėra. Open hours nuo 8 iki 8. Gerai, užtenka. Nemirgalink čia. Taupom bateriją. Nu, tipo, jeigu emergency reik paskambint. Bet man nėra čia emergency. Rytoj ryte ateisiu ir susimokėsiu. Čia labiau gal tiem ne kažką, jeigu čia atvažiuoja su mašina ir užsinuomovė, nori įsinuomot kambariuką. Aš kai su palapinė, tai kaip ir nesvarbu, kažkur nusimėsiu. Aišku, aš nežinau žemėlapio, paieškosiu. O rytoj susimokėsiu. Nu, žodžiu, apsižiūrėjau viską. Toks ir liudnokas biškiai Holiday parkas. Virtuvė su kodu, nu, tai čia viskas suprantama, viskas dėl to ok, bet skalbykla irgi tik tai suvaikė, nuo 8 iki 7 iki 5 dirba, TV kambarys irgi tas pats laikas, tai gan anksti užsidaro, dabar teoriškai galiu tik tai kažkur palapinę pasistatyti ir dušą gauti,
kas visai gerai, bet nieko išsidžiavinti labai negalėsiu šiandien. O jeigu sutikčiau kokiu žmogu, tai dar galėčiau ir kodo paprašyti, paklausti. Nes būtų gerai pasidaryti vakarienę. Please use your pin code to lock this kitchen door. Jo, tai... Nes dažniausiai kodą duoda, kai susimoki, tai rytoj gausiu už tą kodą, bet... Šiandien gerai kažko paprašyti. Šokau dušą, atsišildžiau, gerai, tikrai gerai. Priešingai ne virtuvė, tai čia nieko gero. Nei skuduriuko nusišluostyti rankom, nei įrankių, nei keptuvių, visiškai nieko. Šepetukas tik tais išsivalyti. Tai atsinešiau biškį batoną, bent pasišildysiu ant tausto su uogiene. Nes daugiau čia nieko kaip ir negaliu. Sėdėjau šaldytuvo savo kaušinius ir šonė, bet kas iš to. Reikės eiti į receptioną rytoj. Čia dar, kaip suprantu, nuomotis turi tuos įrankius, tai... Nu jau, liudesėlis. Labai įvairiai, toksai 50-50. Vieni kempingai turi viską ir viskas gražiai sudėta virtuviai. O kiti va, viską turi pas save pasidėję ir tipo, jeigu tau reikia, turi ateit pasimti. Tai nežinau, jie bijo, kad kažkas išvoks įrankius, lėkštės, kažkas vogia lėkštės. Nežinau, kodėl jie taip čia pas save laiko ir slepia, bijo. Tai jo, nei poduko, nieko. Net sunku ir pasakyt, kad čia virtuvė. Nu, tik tais, kad kriauklės į vadunės yra. Na, rytoj vis tiek pasiimsiu jo šešių tą keptuvę, reiks įsičirškinti. Ten nemažai 12 kiaušų, man atrodo. Ir žiūrės kaip kompiuteris, ar... Jo, reikės rytoj tada pabandyti nušokti į vieną kitą kompiuterį servisą, ką gali padaryti. Jeigu gali per... Aš čia dar turiu nusimatęs vieną tašką, ką noriu aplankyti, tai būtų 2 dienas imsiu laisvadienius šiandien. Ir jeigu per 2 dienas gali patvarkyti man tą kompą, ekraną, tai tada palauksiu ir tegul tvarko. Jeigu ne, ten sakys savaitę ir ilgiau, tai tada neverta. Nes dabar kaip ir normali kompas. Tai nežinau, dėl ko ten ryte pradėjo trūkčioti. Gal kad drėgmė, sunku pasakyti. Na bet ką, turim dar vieną variantą vakarienės. Nusipirkau tuno aliejui. Senai dariau šitą bairį. Turėtų suveikti, priklausomai koks aliejus, aišku. Nu va, super. Šalia laužiuko. Efektas paprastas, tiesiog tunas aliejuje, uždedi bet kokį popierių, popierius įgeria aliejaus ir uždegi. O kaip žinot, aliejus gerai dega ir ilgai dega. Toks gaunasi kaip žvakės efektas principe. Ir tas popierius, kuris yra ant tuno, jis niekad iš tiesų labai ir nesudega. Šonai apdega ir realiai pagrindas tai dega aliejus. Išdega aliejus iš tuno. Ir tą gali daryti 5 minutės, 10 minučių, 15 minučių. Šiaip ilgai dega. Dar priklausomai ir nuo vėjo. Bet šiaip vidurkis, taip sakyčiau, iki 10 minučių pakaiktinį. Pakūrinėti laužiuką. Ir viskas. Užputė. Ir tą popieriaus plutelę nuėmė nuo tuno, kuri tik būna apanglėjusi, bet pilnai nesudegusi. Ir valgai karštą tuną. Tai labai gerai tokią dieną, kai esi su šalės. Tai vat, paprastas principas. Va ir arbatėlės pasidariau aš. Ir
per 15 va minučių išdygė. Va, matot, nuo pusė net servetėlės net neišdegus. Ir turim šiltą tuną. Neblogai. Tai vat, toksai mini receptukas. Ką, suvalgysiu, eisiu miegot, o rytoj eisiu susimokėti už kempingą ir žiūrėsim dėl kompiuterio. Tai ačiū, kad buvot, kad žiūrėt, sutiksime ryt. Čiau, bičiuliai.